Varlėltė, kai reikia kainos ir patarimo. Labas. Cat telefonai garsėja savo precedentų neturinčių patvarumu. Todėl įprastai iš tokių įrenginių gamintojų niekas labai nelaukia inovatyvių funkcijų. Tačiau šiais metais Cat nustebino visus. Cat S60 modelis yra pirmasis pasaulyje išmanusis telefonas su visiškai integruotu termovizoriumi. Pažiūrėkime į šį įrenginį iš arčiau ir apžvelkime visus pagrindinius už ir prieš, kam apskritai gali telefono tokio reikėti. Infraraudonuosius spindulius matanti kamera leidžia išplėsti regėjimo diapazoną ir pamatyti daug neakivaizdžių ar sunkiai patikrinamų reiškinių. Statybose termovizorius labai dažnai naudojamas greitam statinių izoliacijos tyrimui. Šilumos kamera parodo visas vietas, pro kurias šiluma iš pastato praleidžiama į išorę. Žinoma, išmatuoti tikslius šilumos praradimus neįmanoma, tačiau jau iš pirmo žvilgsnio matyti, kuriems pastato elementams reikia ypatingo dėmesio. Pastatų viduje termografiją galima panaudoti patikrinimui, kurioje sienoje yra vamzdžiai su šiltuvaniniu ir panašiai. Medicinoje, pavyzdžiui, termovizija taikoma uždegimo ir kraujotako sutrikimo aptikimui. Integruota Cat S60 šilumos kamera tai antrosios kartos FLIR Lepton modelis, kuris pasižymi 160 prie 120 pikselių raiška. Infraraudonųjų spindulių kameros funkcionalumų panaudojimui reikalinga gamykliškai įdiegta FLIR ar kita alternatyvi programėlė. Programėlėje rasime reikalingiausias funkcijas – temperatūros skalę, spalvų schemos pasirinkimą, galimybę perjungti į matomą šviesą. FLIR One šilumos kamera automatiškai pritaiko tonalinį diapazoną prie objektų esančių matymo lauke. Temperatūrų – šalčiausias ir šilčiausias objektai visada turi kraštutines ryškiausias spalvas. Kadangi infraraudonųjų spindulių pasaulis ne visada yra atpažįstama žmogui, viena naudingiausių Cat S60 funkcijų yra tam tikras dvigubas atvaizdavimas. Tai yra matomo vaizdo uždėjimas ant esančio infraraudonųjų spindulių juostoje. Vaizdas iš įprastos kameros paverčiamas juodai baltais kontūrais ir yra uždedamas ant šiluminės kameros vaizdo. Kita naudinga funkcija – dvigubų nuotraukų apimančių matomą ir infraraudonųjų spindulių vaizdų įrašymo galimybę. FLIR kamera prideda prie kiekvienos nuotraukos temperatūros skalę, kuri leidžia išmatuoti bet kokį nuotraukos punktą. Deja, tokių nuotraukų peržiūra reikalauja FLIR programinės įrangos, todėl sunku šiais vaizdais pasidalinti su kitais. Kaip jau galima tikėtis, tokios klasės išmanusis turi storą ir didelį korpusą. 13 mm siekantis storis yra tikrai daugiau nei turi didžioji dalis išmaniųjų. Įrenginio ekranas reaguoja į prisilietimus mūvint pirštines, todėl juo tikrai patogu naudoti sudėtingomis sąlygomis. Qualcomm Snapdragon 617 procesorius ir 3 GB operatyvo atmintis bei 32 GB saugyklos turėtų garantuoti pakankamą našumą kasdieniniam naudojimui. Kaip šia laikiškų išmanių atstovas, Cat S60 ekranas turi pakankamai mažą raišką – HD raišką, 720p. Telefonas palaiko dviejų SIM kortelių funkciją ir turi FM radiją, talpia bateriją, o svarbiausia yra atsparus smūgiams, dulkiams ir vandeniui iki 5 metrų gylio. Cat S60 tikras tankas išmanių telefonų rinkoje. Galime teikti, kad patvarumo požiūriu tai mūsų laikų Nokia 3310. Tai įrenginys, kuris išgyvens branduolinę katastrofą, o po kelių tūkstančių metų archeologai ras jį kažkur smėlyje ir rodys muziejose kaip mūsų primityvios civilizacijos pasiekimą. Kalbant rimtai, telefono konstrukcija iš tikrųjų yra labai patvari ir atitinka JAV gynybos ministerijos sukurtus įrangos atsparumo standartus, kurie reiškia, kad įrenginys gali veikti kraštutinių temperatūrų sąlygomis ir yra atsparus smūgiams. Mums, paprastiems naudotojams, termovizorius arba kitaip vadinama šilumos kamera yra tik žaislas. Galima pamatyti savo delnų pėdsakus ant stalo, matome, kiek karšti yra naudojami išmanieji, žiūrime, kaip vėsta mūsų kava ar arbata ir taip toliau. Tokia funkcija tikrai greitai nusibosta. Tačiau beveik nekyla abejonių, kad tikroji FLIR Systems termovizoriaus sprendimo paskirtis yra kita ir pravers visų pirma asmenims, dirbantiems statybose ar energetikos srityje. Integruota šilumos kameros skaitmeninė programėlė kartais veikia su šiokiais tokiais vėlavimais, tačiau siūlo nemažai įdomų funkcijų. Pavyzdžiui, tikslų temperatūros matavimą ir vaizdo įrašų time-lapse įrašymą.
Dėmesio verta CAT S60 3800 mAh talpos baterija, kuri garantuoja 2 parų veikimą. Žinoma, čia kažkiek yra kuklių vidinės konstrukcijos elementų nuopelnų, bet apie juos šiek tiek vėliau. Be to, reikėtų pažymėti, kad pats telefonas pasižymi Quick Charge 2.0 funkciją, todėl pilną energijos dozę jis gauna labai greitai. Kągi, galbūt telefonas yra sunkus, sveria maždaug tiek pat, kiek du telefonai ir tokio storio kaip kiti du išmanieji. Tačiau nešiojantis į kišenį neturi su savimi tampytis nešiojimo įkroviklio, arba kitaip tau sakant, powerbanko. CAT S60 veikia beveik švarios Android 6.0 Marshmallow operacinės sistemos pagrindu. Telefono funkcionalumas tikrai neblogai pritaikytas asmenims, kurie naudojasi telefonu įvairiomis sąlygomis. Plaukėjate? Galite fotografuoti po vandeniu. Reikia greitos prieigos prie žibintuvėlio ar aktyvumą matuojančios programėlės. Korpuse yra specialiai programuojamas mygtukas tam. Esame bėdoje, turime SOS mygtuką. Termovizorius arba kitaip šilumos kamera tikrai įdomi šio telefono savybė. Tačiau atrodo, kad gamintojas taip įsitraukė į šios funkcijos integravimą, kad visai pamiršo apie pagrindinę kamerą. Jos dėka nesukursime idealių fotografijos šedevrų. Kamera kartais turi problemų fiksuojant ryškumą. Nuotraukos gaunasi kiek išblukusios ir trūksta jose detalių. Apie optinio vaizdo stabilizavimo sistemos ir 4K įrašymo galimybių trūkumus turbūt net nereikia minėti. Žinoma, jokios čia tragedijos nėra, tačiau šiuo požiūriu CAT S60 pralaimi net pigiesiems konkurentams. QHD išmaniųjų telefonų su ryškiais ir dideliais ekranais pasaulyje, žiūrėjimas į šio telefono 4,7 colio įstrižainės ekraną nėra labai maloni patirtis. 720 pikselių raiškos ekranas nežavi nei detalumu, nei spalvų palete. Sudėtinga tvirtinti, kad ekranas yra blogas, tačiau tai yra vienas CAT S60 elementas, kuris kažkiek primena pigesnius įrenginius. Taigi, CAT S60 specifinis išmanusis telefonas skirtas tam tikrai žmonių grupiai, o bendrai įdomus gali būti kiekvienam iš mūsų. Šis įrenginys yra ko gero šiuo metu rinkoje labiausiai atsparus vandeniui telefonas. Šioje terpėje jis kaip žuvis vandenyje. Specialiais jungikliais užblokavus garsiakalbį ir mikrofoną įrenginys teoriškai gali būti iki 5 metrų gylyje visą valandą. Varlė LT. Kai reikia kainos ir patarimo.